Vilnius, Saulėtekis, priartinam, Saulėtekis. Čia esame mes ir čia yra aplinkos fakultetas. Vilnius Tech. Einam, parodysiu, kaip jisai atrodo. Labai graži erdvė. Įėjom ir tą patį pagalvojom su operatorium, kiek daug šviesos ir kaip gera čia būti. Man čia būdavo paskaitos beje prieš 100 metų. Ko yra mokomasi aplinkos inžinerijos fakultete? Pro mūsų duris išeina specialistai inžinieriai. Tai ir yra svarbiausia tos specializacija, kurios reikia šiai dienai. Stato, kuria braižo, projektuoja, modeliuoja, kuria ateitį, kuria ateities miestus ir tai specializacija, kuri, manyčiau, yra ateities specializacija. Kaip man pasakojo, čia yra vieta, kur studentai gali pasišildyti savo pizzą, ar ne? Teisingai sakau? gal ir neteisingai. O čia kavos pupelė susimalti. Aha. Aplinkos inžinerijos fakultete yra ir tvarumo centras, kuris atsidarė vos prieš metus. Tai čia viskas labai šviežia ir labai nauja. Tai bioreaktoriaus patalpa yra atvira visiems aplinkos inžinerijos fakulteto studentams ir visi besidomintis vykstančiais čia procesais tikrai gali drąsiai užsukti, pagilinti savo žinias, nors ir demonstracinėje, bet erdvėje. Čia, kaip suprantu, gali uždėti ant galvos ir džiovina plaukus labai gerai. Taip? Beveik. Mes esam kelių tiesybos medžiagų laboratorijoje. Šitas sunkus tinginys, tai yra kernas, tai yra tyrimas kelio. Taip pat galima matyti kernę, pavyzdžiui, kiek centimetrų sudaro kiekvienas asfalto sluoksnis ir pagal tai nustatyti, ar rangovai parinko atitinkamą storį. Pagal projektą padarė. Čia yra geodezininkų pėdsakas. Dar šiltas. Čia geodezininkai koridoriuje kalibruoja savo įrenginius. Tai net ir koridoriai yra išnaudojami jų specialybėje. Čia yra teodolitas ir jo pagalba mes galim nusitaikyti ir numatuoti kampus, galim atstumą numatuoti, jeigu labai norim. Čia yra grinai pats pirmas aparatas, su kuriuo mes dirbam. Pirmieji žingsniai geodezijai su juo. Tai jeigu pažiūrėsit per šitą akutę, matysit kampus, vertikalų ir horizontalų. Mūsų pusė laboratorinių darbų buvo lauke. Tai esam tokie vėjavaikiai, gamtos vaikai ir dirbam daug. Stoji į pirmą kursą ir iškart guminius batus gali pirktis. Jo, faktas. Ir svarbiausia dar pasiimti lietpaltį, nes kitaip sulysi, sušalsi ir susirgsi ir tada bus labai negerai, dirbti negalėsi. Ne picos padai. Ne picos padai, ne, horizontalus ženklinimas ir mėginiai. Jo, triukšmo juosta, tie graveliai, kai mašina užvažiuoja ir skleidžia garsą. Ir taip sunkvežimių vairuotojai žino, kad jau nukrypo nuo savo krypties. Tai čia šitas jūs ir sugalvojot? Šiaip mūsų specialybė tikrai turi labai didelį spektrą ir kiekvienas gali nuspręsti, kur labiausiai nori ir ten dirbti ir apsistoti, žinoma. Ir darbo tai tikrai nemažai, nes tų duobių, tai aš matau visai, nežinau, čia jūs palikot ar kas čia, kurie čia kalti? Toks laikas atėjo, kad kelius jau reikia tvarkyti. Ir reikia studentų tam, kad padarytumėm geriau, kad būtų kuo daugiau specialistų, kurie pritaikytų savo žinias ir gerintų Lietuvos infrastruktūrą. Tiesiog eksperimentuoti, kūrybiškai žiūrėti į tam tikrus dalykus. Tai ir čia mūsų svarbiausia yra vizija, misija ir tikslas. Nes labai dažnai mes susiduriam, kad tiesiog būna visokiausių klaidų, kad ir tose pačiuose matavimuose auditorijos buvo, kad mes tiesiog distomatą padedam, tarkim, prie sienos, o jisai matuoja nuo savo galo. Tai tiesiog yra padarytos klaidos ir mes vietoj to, kad save talžėt, kad mes čia blogai padarėm ar kažką tokio, mes tiesiog nueinam atgal, išmatuojam taip, kaip reikia ir einam toliau. Tai tiesiog neužsisėdėti ties savo klaidom. Tai galėtų būti šūkis laisvi ir daužti žmonės, bet preciziški įrenginiai, nes jų reikia, ar ne? Jo, gal mes nesam patys tiksliausi, bet įrenginiai, tai patikėkit. Daug filmuoju reportažų ir daug kalbinu mokslininkų ir tikrai retai būna, kad matau įrenginį ir neįsivaizduoju, ką jis daro, tai būtent šiuo atveju taip ir yra. Neįsivaizduoju, ką daro šitas daiktas, tai jūs įstokit ir išsiaiškinkit. Labai gerą tokį dalyką, kaip tik išmokau iš šių studijų, kad būtent pastatai yra vieni taršiausių, nes jie išskiria 40% viso CO2 į aplinką, tai dėl to jas reikia kurti ir statyti tokius pastatus, kad jie sumažintų tą išskiriamą CO2 kiekį. Tai čia yra prisideda prie aplinkos tvarumo. Mūsų programoje yra atliekamas 3 praktikos, tai labai iš arti susipažįsti ir yra daug praktikos galimybių ir visos įmonės labai laukia. Ar pati jau žinai, ką dirbsi, baigusi studijas? Jau turi apsisprendusi pajautimą? Manau, norėčiau į projektavimą
girdėjau, kad trūksta specialistų, tai manau ir man pačiai labai patiktų braižyti. Ir čia turim duris įėjimas, čia turėtume visas kėdes. Čia yra dar vienas duris, mes jų nenaudojam, o čia yra spinta, kur yra sudėti visi stovai. Ko čia reikia? Kokio nusteikimo, kokių savybių norint čia studijuoti šitas specialybė? Aš nežinau, ar yra labai geras išsireiškimas, bet turi būti truputį daužtas. Bet ne tuo atveju, kad kažkas su galva negerai. Tiesiog tu turi save įsivaizduoti. Ar tu galėtum tiesiog lauke dirbti, nesvarbu kokiom sąlygom, ir tada grįžti ir visą tą savo darbą perteikti ant popieriaus. Pagrinde tu turi būti gan plačių pažiūrų ir gan tokio laisvo mąstymo ir leisti savo padaryti klaidų ir išsiaiškinti, kodėl tos klaidos buvo padarytas ir kaip jų išvengti. Ką veiksite po studijų? Ką dirbsite, ar jau žinot? Aš jau šiai dienai dirbu Rangoj ir man labai patinka šiaip prie dokumentų. Matau visą eigą, kaip vyksta projektas, tai tikrai labai įdomu ir tas ir žavi iš tikrųjų, kad tu matai rezultatą, koks buvo prieš ir kaip viskas vystosi ir dabar labai laukiam viso galutinio to rezultato. Dirbau Rangoj, kelio darbininku, tai kol kas manau ir eisiu su Rango. Nelabai mėgstu darbą prie kompiuterio, bet nenoriu spjauti į tą pusę, kaip sakant, nes niekad nežinau, kaip bus. Tai keliuosi labai gerai, kad gali pasirinkti, gali dirbti lauke Rangoj, gali eiti į projektavimą, jeigu patinka toks darbas prie kompiuterio. Įdomiausia man šiaip yra braižyti tokius darbus, daugiausia visi tie praktiniai darbai, matavimai, aiškinamasis, kodėl ten kažkas nepavyko, darbas su aparatais. Pačiam pirmam kurso aš tiesiog realiai pamilau visą tą tokį teodolitų sukinėjimą, matavimą, visus tos darbus. Tai įdomiausia realiai yra tiesiog dirbti.